Sveiki, su jumis sveikinu Simantas ir mes šiandien vėl šnekam apie apšvietimą. Apšvietimas yra tiek neįsiamoja tema, kad mes turime ką papasakoti labai daug apie ją. Ir nesiniai pasakoja apie clay renderį, jo ir svarbą, apie ambient occlusion ir tęsim toliau. Tai sekantis labai svarbus žingsnis yra direct ir indirect light, yra tiesioginė ir netiesioginė šviesa. Jis keičia jūsų vizualizaciją. Tai gal nėra tiek svarbu eksteriero dalyje, bet interjero dalyje, produkto dalyje, tai yra labai svarbus momentas. Ir jeigu jūs ir mes, ir visi mes kartu įvertinsim šitą dalį neteisingai, arba ne taip, kaip reikėtų ją suprasti, rezultatas bus, mažų mažiausiai pavadinkime, keistas. Ir tokį dalyką suvaldyti, jo nežinant, yra tiesiog neįmanoma. Neina suvaldyti to, ko mes nežinom. Tai ką, pasidarom kavos ir mėginam išsiaiškinti, kuo jums skiriasi tiesioginė ir netiesioginė šviesa ir kaip juos apjungti gauti geriausią rezultatą. Tai vis dėlto, kas ta tiesioginė, netiesioginė šviesa. Ir trumpai pamėginsime jums parodyti. Matote šitą pavyzdį. Iš tam pavyzdį mes matome clay renderį, apie kurį užnekėjome kuris laikas. Ir iš to clay renderio mes matome labai daug dalykų. Ir dabar įsivaizduokite, jeigu šitam paveiksliuke, šitoj vizualizacijai, liktų tik tai tiesioginė šviesa. Tai tiesioginė šviesa ta, kuri neatsispindi nuo paviršių. Reiškia, apšvietė paviršių ir čia baigia darbą. Pavyzdžiui, čia jūs matote tiesioginę ir netiesioginę šviesą. Ir dabar mes periname tik tais prie tiesioginio apšvietimo. Dabar tiesioginis apšvietimas, jisai įėjo, kaip pavyzdys, iš saulės, šiuo atveju saulė pagrindinis apšvietimo šaltinis, ir jisai apšviečia paviršius. Čia apšvietė, čia apšvietė, čia apšvietė, labai stipriai čia, čia. Ir visur čia, kur matote, tai yra tiesioginė šviesa. Ir jinai neatspindi ir neužpildo tam tikrų tamsių vietų. Kaip pavyzdžiui, turime labai tamsią vietą štai va čia. Ir čia yra tamsų, nes šviesa neatspindi. Tai reiškia, mes turime pirmiausiai įvertinti, ar mūsų tiesioginis apšvietimas padarė tai, ką turėjo padaryti, ir jis yra stiprus ar silpnas. Tai reiškia, tiesioginis apšvietimas turi įtakos visai mūsų vizualizacijai, bet ypatingai pirmajam žingsniui, kol dar krenta tik pirmieji spinduliai. Tada sekantis žingsnis, ta šviesa atsispindi ir užpildo sceną. Tai pavyzdžiui, kaip atrodytų scena, jeigu būtų tik netiesioginis apšvietimas, tai netiesioginis apšvietimas, kai mes matom tik atsispindėjusią šviesą. Kaip pavyzdžiui, va čia. Ir čia mes dabar matome tik tais spindulius, kurie atsispindėjo. Ir čia prieš tai, kur ant stalo buvo labai ryšku, pasižiūrime kartelį. Tai va čia tiesioginis apšvietimas, pažiūrėkite ant stalo, pažiūrėkite, kaip atrodo kėdė ir periname prie tik tais atsispindėjusios šviesos. Tai reiškia, mes dabar panaikinome visą tiesioginį apšvietimą ir norim pažiūrėti, kaip atrodo netiesioginis apšvietimas. Ir tas netiesioginis, jisai užpildė mūsų visas tamsiasias senas vietas. Tai reiškia, mes iš to jau galim spręsti, ar tos atsispindėjusios šviesos mums yra gana ar ne. Ir čia visur matome tik atsispindėjusi šviesą. Gerai, važiuojam toliau. Ir tada kaip jinai veikia? Tada grįžtame prie bendro rezultato, apjungiame tiesioginį ir netiesioginį apšvietimą ir va turim tokią situaciją. Tai reiškia, tiesioginis apšvietimas, jisai atėjo iš mūsų pagrindinio apšvietimo šaltinio ir jisai jį apšviečia tą vietą. Tada tie spinduliai angliškai ir daug kur programinės įrengos yra vadinami secondary rays, ir jie pradeda atsispindėti. Čia atsimušo spinduliai, čia atsimušo spinduliai, čia atsimušo, čia atsimušo, ir jų atsispindi tų spindulių labai daug. Ir jie vis prarasdami energiją, jie atsispindi vis toliau. Tai atsispindėjo vieną kartą, atėjo į paviršių, atsispindėjo trečią kartą, ketvirtą kartą, čia atsispindėjo, čia vat matome, ko puikiausiai vat nuo šitos vietos čia, nuo šitos vietos čia, ir jisai visur taip atsispindėjo ir apšvietė sceną. Ir visi modernus vizualizavimo varikliukai turi šitą dalyką. Tai yra, mes galim pasikoreguoti savo tiesioginį apšvietimą ir netiesioginį apšvietimą, kuris gali būti, kaip pavyzdys, gal tiesioginio jom užtenka, bet jom neužtenka, kiek spinduliai atsimušinėja. Fotografijoje mes to padaryti negalim, bet dirbant su
vizualizavimo varkliukais ir kuriant vizualizacijas, mes galim pasirinkti, kaip tai turi būti suvaldyta. Tai visą laiką prieš stiprindami savo apšvietimo šaltinį reikėtų įvertinti, ar pas jūs reikia stiprinti tiesioginį apšvietimą, ar reikia stiprinti netiesioginį apšvietimą. Ir toli gražu ne visą laiką reikia stiprinti juos abudu. Tai va, tai kaip matot, ir vėl mums išgelbėjo klei renderis, kuris parodė, kas vyksta su mūsų renderiu, kiek mes turime šviesos iš tiesioginio apšvietimo šaltinio ir kiek turime netiesioginio apšvietimo. Nu ir aišku, kaip atrodo bendras rezultatas. Ir rezumuojant šitą reikalą, labai svarbu atsiminti, kad klei renderis ne tik gražus paveiksliukas. Ačiū ir iki kito karto.